vietos, kur galima pasistatyti. Taip, mums reikia į dešinę. Va, ir prekybcentris jau matosi. Pravažiuojam prekybcentrį. Čia tarsi didžiausias gal, bet net nėra labai didelis. Kaip 2x maksima turbūt. Nežinau, nu gal nebus per toli eiti, va jau pilis matosi iš tikro. Turbūt nueis. O, labą dieną. Uždaryta. Aikštelė. Nuvažiuoju paieškoti kitur. Nu va, sustojau kažkur. Rodos nemokama. Neuždaryta. Visos parduotuvės užsidarė savo stovėjimo aikšteles sekmadienį. Taip, pilį biškį pabandysiu priartinti. Nieko nematau aš čia. Ai, va. Biškį matosi pilis. Nu, iš arčiau parodysiu, jeigu tik daeisiu. Čia va toks peizažas kol kas. Mano autobusas, su kuriuo dirbu. Didelis. Gerai, einam toliau. Nu, va, pasirodo, yra traukinių stotis. Ar bent jau stotelė. Kažkaip nepastebėjau prieš tai. Nors čia pro šalį pravažiavau 5 kartus turbūt. Ne 5, o gal 10. Kiek čia pusė 11 ryto. Ten viršui matosi daugiabučiai, kur, nu, dauguma sako rusų gyvena. Nežinau, ar tikrai dauguma, bet daug. Ok, einam toliau. Taip, čia nežinau, kas bažnyčia. Bažnyčia. Biškį priartinsim. Ir čia reikės man pereiti vėlgi per upę, kad pasiekti ten centrą. Tai net nežinau, čia žemyn kažkoks yra takelis pėsčiųjų. Bandysiu eiti, čia sako visko kartais užtvindo, kai būna upė išsiliejusi. Ką čia dar parodyti? Nu, daugiau kol kas nėra ką parodyti. Einam į požemį. Gal neužpuls niekas, netims telefoną. Būsiu be reikalų filmavęs. O, ne, labai paprasta. Taip, čia žmonės į savo jachtą gal nuosavą eina. Ai, va, ir toliau takas ant tilto. Einam čia, pažiūrėsim, kas darosi. Germanija. Turiu visokių pilną. Na va, irgi gražus vaizdelis. Tikiuosi nelabai dreba. Čia nuo mano vaikščiojimo tas vaizdas. Gerai, einam ant tilto. Ir po to parodysiu, kas ten gero. Na va, jau po biškį žmonių pradeda atsirasti.
Netoks jau ir išmiręs miestas sekmadienį. Pašilmuosiu upę toj. Nu ir kitoj pusė irgi. Nežinau, kiek čia kortelė tūs mano filmavimų, bet gal spėsiu aprodyti. Ir iki pilies nueiti. Einam toliau. Šitą namą tarsi parduoda kažkurie tai rusai. Ar ne? Ai, norėjo pirkti. Tai bandė Dainių prikalbėti. Ar nebandė, bet jau statybas ten pradėjo. Tai nebeturiu pinigų. Eisim per gatvę ir į centrą. Šiaip netaip sulaukiau žalios šviesos. Ir dabar einam į kažkokį tai labai tuščią centrą. Šiaip sakė, kad bus daug turistų savaitgalį, bet kol kas nieko nematau. Gal per anksti aš čia. Matom, tai geriau. Biški ramiau. Galima pasivaikščiot, nesistumdant. Dar visos parduotuvės uždarytos, o gal šis nesidarys. Jo, turbūt nieks neveiks. Šventė, nežinau tik kokia. Taip, va, čia pagrindinė kaip ir aikštė. Rodos. Einu apeisiu ratuką. Nu, turistai iš Vokietijos fotkinasi. Dankeschön. Okay, super, danke. Sehr klasse. Su dviračiais atvažiavo. Gerai, eina toliau. Va šitas autobusiukas, traukinukas veža į pilį, man rodos. Gekoban. Bet aš su juo turbūt nevažiuosiu. Nežinau, kiek jisai kainuoja, reiks pažiūrėti. Bet jaučiu nepigiai. Bandom peškom pasiekti tikslą kol kas.